ketvirtą vasaros naktų ciklo koncertą, skirtą kompozitoriaus, vargonininko, chorvedžio, muzikos patriarcho Juozo Naujalio metams pažymėti. Šio vakaro koncertinę programą paruošė du puikūs kolektyvai – vyrų choras Sakalas ir dainos mylėtojų klubo mišrusis choras Alumni Vilnensis. Pirmoje koncerto dalyje klausysimės vyrų choras Sakalas. Norėčiau porą žodžių trumpai apie šį puikų kolektyvą. Lietuvos Respublikos vidaus reikalų ministerijos vyrų choras Sakalas gyvuoja jau daugiau kaip 50 metų. Choro Sakalas įkūrėjas ir pirmasis dirigentas buvo Zigmas Gaidamavičius. O štai jau beveik 20 metų chorui vadovauja Romas Makarevičius.